Reikia suprasti, kad tai yra ilgalaikė investicija į šalies gynybą ir ženklas, kad Lietuva rūpinasi savo saugumu ir investuoja į jį. Mažiausiai 30 metams bus naudojama Lietuvos saugumo užtikrinimui ir sustiprins ne tik Lietuvos kariuomenę, bet ir NATO alijansą. With its remarkable protection, mobility and capacity, and its flexibility to switch between mission modules, the Boxer is unique in its class. I am very honored and proud to deliver this important capability to the Lithuanian Army. Planuoju aprūpinti 2 mechanizuotos pėstininkų brigados Geležinis Vilkas batalionus, Rukloje įsikūrusi Algirdo ir Alytuje Birutės. Būtent šie vienetai pasirinksiu todėl, kad jie sudaro nacionalinio greito reagavimo pajėgų pagrindą.